Bet Safe LKL sezonas įsibėgėja ir pats metas pasidairyti į gražiausių rugsėjo mėnesio epizodų dešimtuką. Dešimtoji vieta – Žalgirio legionierių duetas ir Steve'o Vasturijos pakabintas kamuolys, kurį Geoffrey Lavernas deda į krepšį. Ta yra! Devintoje vietoje ryto naujoko Chris'o McCollo dėjimas, kurio nesustabdė net ir varžovo pražanga. Aštuntoje vietoje greita Žalgirio ataka ir nuostabus Tomaso Volkupo perdavimas nuo žemės, kurį Rokas Jokubaitis paverčia taškais. Koks perdavimas! Septintoji vieta – galinga Žalgirio arenoje šeimininkavusio Gabrieliaus Maldūno dėjimas su varžovo pražanga. Klubus čia! Dar su pražanga! Šeštoje vietoje Utenos Juventus komandos aukštaugio Žygimanto Skučo linkėjimai buvusiam komandos draugui Gyčiui Radzevičiui. Top dešimtuko viduryje Pasvalio komandos kapitono Arvido Šikšniaus įspūdingas blokas jaunajam Kėdainių Nevėžio talentui Panajotui Kalaidzakiui. Panajotis Kalaidzakis ir Arvidas Šikšnius! Ketvirtoje vietoje taiklus Pasvalio pieno žvaigždžių legionieriaus Jehenso Manigato šūvis į Šiaulių komandos krepšį, kuris garantavo pergalę. Iš toli Jehensas Manigatas išplėšė pergalę pieno žvaigždėm. Trečioje vietoje įspūdingas Utenos Juventus atstovo Gintauto Matulio blokas prienų komandos naujokui Markysui Raidui. Antroje vietoje lygoje debiutuojančio Domanto Vylio puikus darbas gynyboje, kuris vainikuojamas triuškinančių dėjimų iš viršaus. Koks skrydis, kokios emocijos ir ką išdarinėja šis jaunas krepšininkas! Nuostabus ir kol kas pats ryškiausias! Gražiausio rugsėjo mėnesio epizodo autorius Mindaugas Girdžiūnas, kuris paguldo ant žemės Andrejo Milutinovičių ir smeigia tritaškį Pasvalio krepšį. Girdžiūnas paguldo Milutinovičių!